Sveiki visi, ačiū, kad jūsų taip daug. Atsiprašau, kad truputį vėluoju, sunku yra brautis per šią mugę. Kaip žinot, jeigu atėjot, susirinkome į Edo Vesto knygos Įvairovės iliuzija pristatymą. Ir tas pristatymas yra toks pusiau diskusija, kadangi kelia klausimą apie multikultūralizmą ir jo nesėkmę. Su mumis šiandien yra politologas Dovilas Petkus, dizainerė Jurga Lago, gyvenanti, bent pusiau gyvenanti Ispanijoje ir pastaruoju metu, gal būtent dėl savo patirčių ten susidomėjusi politika labiau nei anksčiau, ir ilgametis migracijos departamento vadovybės narys Dainius Paukštė, kurie visi, ko gero, aš bent taip tikiuosi, turės skirtingų kampų žvilgsnio į migracijos ir multikultūralizmo problemą. Labai trumpai, kadangi man kilo mintis ir vargas tą knygą išleisti, ko gero galite atspėti, prieš keletą metų, kai visoje Europoje prasidėjo masinės neribotos migracijos į Europą banga, kai Angela Merkel pasakė, kad vietos užteks visiems ir galite atvykti. Ir nebūtinai į tą šalį, kuri yra pirmoji saugi šalis jūsų kelyje, bėgant nuo karo ar kitų problemų, o kur norite. Tai Europoje taip ir nutiko, kad labai daug žmonių patraukė į tas didžiausios gerovės valstybės, labiausiai Vokietiją, taip pat Švediją, Prancūziją, Didžiąją Britaniją ir kitas. Didžioji Britanija čia yra ypatinga šiuo atžvilgiu, kadangi štai stebint tuos visus procesus ir ieškant literatūros apie tas problemas, kurios Lietuvoje bent porą metų buvo nutylimos ir tai, ko gero, 15 metais po masinių nusikaltimų Kiolne, naują metinę naktį, nežinau, ar atsimenat tokią datą ir plačiai nuskambėjusi įvykį. Va tik po to pradėjo žiniasklaida tiek vakaruose, tiek Lietuvoje atvirai kalbėti, arba bent jau atviriau kalbėti tą temą, kad na, tos atviros sienos ir nevaržoma migracija vis dėlto yra ir problema. Ir reikia pastebėti, kad būtent britų visuomenėje ir britų autoriai plačiausiai, drąsiausiai, įvairiausiai kalbėjo tą temą. Ir tarptų visų knygų, kurios ten buvo išleistos, mano akis labai patraukė būtent Edo Vesto knyga Įvairovės iliuzija. Edas Vestas yra publicistas, žurnalistas ir dabar jau ir daugelio knygų autorius. Britų visuomenėje pažįstamas tiems, kas skaito laikraštį Spectator. Mūsų visuomenėje aš nesistebiu, jeigu jis kaip autorius apskritai gal dar nėra pažįstamas, bet vadinasi, pažintis galės ir turės prasidėti nuo šitos knygos. Aš norėčiau paklausti, ko gero, pirmiausia Jurgos, kadangi norisi pradėti nuo gyvos patirties. Pati pastaraisiais metais pradėjai viešai kalbėti apie tos multikultūrinės visuomenės problemas. Ir kokia buvo patirtis Ispanijoje ir kuo dabar gyvena Ispanija, kuri mes žinom po to, kai Italija uždarė sienas, pakeitė savo politiką ir tapo labai svarbia šalimi Europoje būtent migracijos klausimu. Gali imti kitą mikrofoną. Alo, laba diena. Veikia, girdisi. Iš tikrųjų, esu gyvas liudininkas ir mano patirtis ko gero apsivertė. Ir mano įsitikinimai, ir mano domėjimosi laukas apsivertė maždaug prieš 2 metus. Tie, kurie mane pažinojo, nustebo. Aš ir pati nustebau, bet visi esam gyvi žmonės, visiems kyla klausimai ir ieškom atsakymų. Taip į rankas man pakliuvo Edo Vesto knyga ir daugelis kitų knygų. Būtent dėl to, kad aš pati... Pernai berods, kadagi čia buvo šitas žymusis Ramblos išpolis, kai Barcelona įvažiavo į žmonių minę trakas, automobilis. Lygiai 2 dienos po to aš patyriau ir buvau liudininkė panašaus įvykio teroristinio išpolio maža miestelėje, Redondeloje, taikiame miestelėje, kur aš gyvenu šiaurės Ispanijoje, Galicijoje. Matau visą šitą multikultūralistinę gražią minę aplink save. Pati esu dizainerė, stebiu aplinką, matau tendencijas ir madas, ką dizaineriai ir daro. Jeigu atidi akis, tu maždaug žinai, po kiek laiko šita mada pasieks mus. Po kiek laiko kokia tendencija pasieks Lietuvą, ateis iki mūsų. Aš duodu tam 2 metus.
Aišku, mes bandom gintis ir teisintis šaltų savo klimatų, bet mat jie šunis. Tiesiog tai mane prikėlė galbūt, pažadino domėtis ir visą laiką klausimas yra, o kodėl? Ir esant menininku, dar aštresnis, todėl kad mes visi gyvenantys Europoje kūrėjai šiandien esame priversti gyventi praktiškai ne iš savo kūrybos, o iš finansuojamų ir Europos Sąjungos finansuojamų projektų. Ir kai tu susiduri su tendencingu finansavimu, kai tu matai, kad visa tai yra daroma labai kryptingai ir kad tai yra mechanizmas puikiai veikiantis ir sustyguotas, tie klausimai tampa dar aštresni. Čia trumpai.